Man visą laiką labiausia rūpėjo, iš kur ir kaip atsirado lietuvių kalba ir lietuvių tauta. Profesorius Zigmas Zinkevičius, vienas žymiausių šių dienų baltistų, lietuvių kalbininkų, svarbiausias istorinės kalbotyros specialistas, ištyręs ne tik lietuvių kalbos, bet ir tautos kilmę. Labai produktyvus mokslininkas, išleidęs apie 100 knygų ir paskelbęs per 1000 mokslinių ir mokslo populiarinimo straipsnių lietuvių bei užsienio kalbomis. Aš, kaip ir bet kuris kitas mokslininkas, rašom knygas dėl to, kad perduotumėm savo patirtį, savo mokslinę patirtį, prieitus rezultatus ateities kartoms. Juk tik taip ir įmanoma mokslo pažanga. Čia yra vienas iš mano darbo kambarių. 2 turiu. Bet aš mėgstu iš karto daryti kelis darbus. Tai anam išdėstu, čia išdėstu, vieną padirbėjau, paskui einu į kitą. Čia va tai yra pats paskutinioji mano rašoma knyga, Lietuvių bendrinė kalba, kilmė ir raida. Tai bus gana didelė knyga. Pradedu nuo pačių seniausių ištakų, kaip formavosi mūsų rašomoji kalba, paskui kaip įvirta ir šnekamąją, koks indėlis atskirų kalbininkų, ypač žinoma Jablonskio, nuo iki šių dienų. Matot, istorinė lingvistika, arba kaip mokslinį terminą sakant, diachroninė lingvistika yra be galo sudėtingas mokslas. Norint ką nors susijęti, ar čia, sakysim, lietuviškas kilmės koks pavadinimas, ar nelietuviškas, reikia labai daug žinoti. Reikia žinoti visą lietuvių kalbos istoriją, kaip garsai kita, ir žinoti tam krašte vartojamų kalbų istoriją. O mūsų šitie gudruoliai, tokie savamoksliai kalbininkai, jie eina paprasčiausiai keliu. Taip pat ir gudai dabartiniai. Paprasčiausiai keliu. Jeigu tik panašiai skamba, tai ir viskas. Sakysim, paimkim, kad ir tokį paprastą pavyzdį. Trakai. Yra miestas, čia pat netoli Trakai, ir yra gentis trakų. Balkanuose kažkada gyvenusi, vėliau jie ten persikėlė į vidurinę, į artimuosius rytus, į dabartinį Turkijos teritoriją. Tų trakų kalba neišlikusi, yra tik tai šiokių tokių švietovardžių, šį bei tą sprendžiam ir taip toliau. Fantazuoti be galo daug galima. Ir va štai pirmasis Basanavičius, kuris buvo labai garbingas ir doras žmogus, bet dėja lingvistikai neišmanė. Nieko nepadarysi čia jau. Tai jis pirmasis paskelbė, kad tie trakai, ta gentis ir mūsų Trakų miestas tai yra tas pats, kad reiškia čia trakai. Vadina, savo vardu pavadina tą miestą ir taip toliau. Iš tikrųjų, čia yra tiesiog atsitiktinis sutapimas vardų, nes mūsų Trakai, miestas, žodis Trakas reiškia lietuvių kalbą, turim bendrinį žodį, miške iškirsta vieta.
Nu, senovė visas gyvenvietės taip kūrėsi, iškirsdavo, išdegindavo vietą mišką ir paskui ten apsigyvena, kai kur ir pavadindavo Traku, nes ir Lietuvoje Trakų trakelių yra kažin kiek. Tuo tarpu genties vardas, kaip rodo patys seniausi įrašai, seniau visiškai kitaip buvo tariamas. Tai buvo Trausų gentis, Trausai, kurie ilgainiui pasikeitė į Trakai. Ir sutapo su mūsų tais Trakais. Tokių ir panašių pavyzdžių galima daug labai nurodyti. Dėl to, matot, be istorinės kalbotyros, abėcėlės, taip sakant, nežinant, bandyti aiškinti, kur nors pasaulyje rastą vardą, kad čia yra lietuvių kilmės, negalima. Čia galima nufantazuoti, kažin kur. Ir nufantazuojama. Vieną tokį juokingą dalyką pasakysiu. Tai, kada aš tyriau Vilniaus miesto lietuviškus asmenvardžius 17 amžiaus pradžioje, ir norėjau, ruošiau, taip sakant, rašyti apie tai knygą. Tačiau Glavlitas išbraukė į sąrašų, nes tema neaktuali. Tai leidyklos filologijos skyriaus vedėjas, dabar jau miręs, Macaitis, man sako, žinai, kas sako, pabandykim dar kartą. Pabandėm kitais metais, vėl išbraukė. Tada Macaitis sako, žinai, sako, tie visi cenzoriai labai menko įsilavinimą. Sako, jie labai gerbė ir juos veikia tarptautiniai žodžiai. Sako, sugalvok pavadinimą, kur būtų kuo daugiau tarptautinių žodžių. Pamatysi, kaip bus gerai. Kaip čia dabar sugalvausi pavadinimą, kur čia nišisnintas. Tai Macaitis sako, ogi iš kokia čia mokslo sritis? Sakau, antroponimika. Pavadinkim lietuvių antroponimika. Bet sakau, nišisnintas, juk čia yra tik tai 1/1000 dalis antroponimikos. O dabar bendrą vardu pavadinsim. Pasiūlykim šitą temą, paskui žiūrėsim. Pasiūlėm ir patvirtina. Patvirtina, tada aš susirūpinau labai, pergyvenau savotiškai, nei šioks, nei toks pavadinimas. O jau patvirtintas turi būti toks pavadinimas. Būdamas Maskvoje, susitikau Toporovą, sakau, Volodė, išeis mano knyga, bet pavadinimas nei šioks, nei toks. Sakau, man Glavlitas privertė, tokia, aš jam trumpai papasakoju. Jis sako, žinai, Zigmas, tu, sako, visiškai neimki galvą. Книга может быть вообще без названия. Главное, чтобы в ней написано. Paskui ten baigėsi labai gražiai, nes tas pats Macaitis paskutiniai korektūrai įrašė kaip paantraštę tą senąjį pavadinimą. Taip ir išėjo ta knyga. Lietuvas turi tą patį pavadinimą. Aha, dar yra žemėlapių, kur vienas sukirčiuotas, o kiti žemėlapiai nekirčiuoti. Gal reikėtų vienodai daryti? Kad nepadarysim vienodai. Tai, kur naujesnių laikų, tai galim dabartinį vietovardį žinom, kaip kirčiuojam. Bet kur labai senų laikų, tai iš kur mes žinosim, kaip buvo kirčiuojami. Tai tada gal šalinti tuos, kur yra. A kodėl? Negi būtinai čia vienodinti tokius dalykus. Aš pagalvoju, kad viena knyga labai. Ne vienodinti. Nevienodikim. Dabar šitas yra. Čia šiek tiek jau čia pasakyti. O tai padarykit, tada ir šitas nekenks. Aš pat nežinau, kaip čia, aišku, taip yra gražiau. Tada reikėtų daryti vieną po kitą, čia siauriam.
Nu, ir puiku. Tai daug geriau surasim tada ir nuotrauką, nes aš matau. Abejoju, rasim. Pernai dar yra išėjusi mano va tokia knygutė, nedidelė, Krikščionybės ištakos Lietuvoje. Man labai rūpi ir kaip, iš kur Lietuvoje atsirado krikščionybė. Aš esu daug tyręs. Matot, jau prieš mane Būga ir kiti buvo nustatę, daugiausia kalbininkai, kad Lietuvą krikščionybė pasiekė iš dviejų pusių, iš vakarų ir rytų. Iš dviejų pusių. Mes dažnai sakom, kad va lietuviai paskutinieji, reiškia, tapo krikščionys, kadangi pelkėse lindėjo ir taip toliau. Nieko panašaus. Nieko panašaus. O lietuviai ne paskutinieji būti negalėjo, dėl to, kad ties Lietuva susidūrė abi šitos bangos. Ir ar Lietuvoje būtų nugalėjusi rytų krikščionybė ar vakarų, vis tiek būtų paskutinė, nes čia susitiko. Kitaip ir būti negalėjo. Rytų banga ankstyvesnė. Visa senoji krikščioniška terminologija yra iš rytų atėjusi, ne iš vakarų. Sakysim, švenčių pavadinimai, Velykos, Kalėdos, kūčios, pagaliau žodis bažnyčia. Ir daugelis tų žodžių yra gauti dar prieš oficialų į krikštą gerokai iš rytų, be jokio abejojimo. Čia jau lingvistai labai nesunkiai gali nustatyti, seniai nustatė. Toliau aš seniai pastebėjau, kad Lietuvoje yra labai daug pavardžių ir net vietovardžių, kuriems pradžią davė krikštavardžiai gauti iš rytų dar prieš Lietuvos krikštą. Aš šito susidomėjau ir man rūpėjo ištirti, koks yra tos rytų gautos krikščionybės indėlis, taip sakant, į mūsų kultūrą ir taip toliau. Bet prieš tai reikėjo ištirti vakarų krikščionybę, kuri Lietuvoje įsigalėjo. Tai vat šitiems vakarų krikščionybės įsigalėjimui Lietuvoje aš esu parašęs tokią išleidęs knygutę, čia truputį anksčiau, Lietuvių poteriai, kalbos mokslo studija. Šitoj knygoje aš be jokio, jau neabejotinai, taip sakant, aiškiai įrodžiau, kad į Lietuvą lietuviški poteriai, oficialūs poteriai, buvo išversti ne iš lenkų kalbos, kaip manoma, bet iš vokiečių. Nes ir dabartinėse poteriuose dar yra elementų išlikusi to pirmykščio vertimą. Ir dar gerokai prieš oficialų krikštą. Sakysim, kad ir vieną tik faktelį pasakysiu, šalia daugelių žinoma, kad ir žegnonė mūsų. Lietuviai kitaip žegnojasi negu daugelis tautų. Įterpė žegnonį žodį Dievas. Lietuviškai vardan Dievo tėvo. Kitose kalbose to nėra. Lenkų ime Oica, Syna, Ducha, Boga nėra. Tas pats ir, sakysim, visos kalbų, ir anglų, ir vokiečių, dabartiniam vokiečių ir kitų slavų kalbose, pagaliau ir lotyniškai tas pats. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sanctus. Dievas nėra. Iš kur tas? Kodėl? Man jau seniai nedavė ramybė šitas klausimas. Juk atsitiktinai čia būti negalėjo. Ne vietoj pavartotas viduramžių Dievo vardas, žinot, ko grėsė. O čia yra. Vadinasi, turėjo būti rimtas priežastis. Ir kada aš pradėjau tirti, paaiškėjo, kad
O aš surinkau Žegnonės turbūt visų pasaulio tautų. Paaiškėjo, kad be lietuvių dar latviai irgi Dievą įterpė, mūsų artimiausi giminaičiai. Ir įterpdavo senovės prūsai. Latvius ir prūsus krikštė vokiečiai. Tai aš tada susidomėjau, kaip buvo tais laikais, kada krikštė vokiečių kalboj. Ir ištyrus paaiškėjo, kad tada ir vokiečiai įterpdavo. Ir kad kada krikštė, taip ir išvertė, kitaip būti negalėjo. Tarp kitko, Vokietijai ir dabar tokių reliktų yra. Šiaip jie dabar tą Dievo nemini Žegnonį, bet, sakysim, užkeikimuose, ten nuo gyvatės įkandimą ir kitur, kada peržegnoja su Dievu, senoviškai. Ir tokių faktų yra nemaža. Tai akivaizdžiai rodo, kad žegnotis išmokom iš vokiečių. Pas mus iš senų laikų yra tokia tradicija. Per vėlinės, vieną kartą į metus, visa plati giminiai lanko protėvių kapus. Čia vat visi Zinkevičiai. Na, aišku, žinom. Mama, ateik prie. A čia yra už laisvę, už Lietuvą. Šitoje sodyboje pas savo senelius praėjo mano vaikystė. Mano tarmė iš čia kilusi. Mano čia pirmieji, taip sakant, kalbos įgūdžiai. O kalbininkui tai žinoma labai svarbu. Algirdo, atsisėsk, pailsėk. 9-13 laipsnių. Gimnaziją galėjom dabar nufilmuoti, bet aš maniau, kad jau bus atvažiavę. Tai reikėjo sustoti prie gimnazijos, būtinai. Kad, žinot, labai skubėk. Kur čia skubėt, suspėjome. Būtumėt atvažiavę vėliau ir būtų buvę gerai. A kur jūs taip ilgai kapštatės? Aš paprastai va čia visą laiką sėdžiu. Varyk prie stalo visus. Algirdo, čia mano sesuo. Ji yra geologė. Labai nusipelnus geologė, geologijos mokslams.
O svarbiausia nepasakai. O kas svarbiausia? Svarbiausia, kad aš irgi esu habilituotas mokslo daktaras. Nu taip, Tai taip. niekad nepasakai šito. Aš ir save niekuomet taip nevadinu. Bet svarbiausia, suradau pačio pirmykščio žmogaus pėdsakus Lietuvoje. Ir dabar aprašiau labai gražiai akiračiuose. Tai va. Ne, nu tai reikia patyrinėti, o neplepėti. Zigmai, bet kodėl tam Amerikos laikraštyje ar aiškinama, kad lietuviai arijai ir panašiai, kad tai... Nemokšiškai. Tai ne taip, net neteisybė. Arijai yra senovės indų ir iranėnų šitos šakos protėviai, taip sakant. Jie save vadina arijais. Išvertus būtų kilmingieji. Yra rimtų straipsnių, į kuriuos reiktų atsiliepti. Kur argumentuoti, kaip reikiant, bet klysta. Tai va į tokius reikia atsiliepti. Dabar pagal DNR nustatyta taip yra. Lyto žmogus paskui... Spjautam visų DNR, o aišku kaip diena, kad indoeuropietiškas kilmės kalbos Indija yra atneštinės. Tai iš kur yra? Iš artimųjų rytų. Nuo kažkur arti viduržemio jūros. Dabar niekur pasaulyje nėra rasta teritorijos, kur aiškiai būtų įrodyta, kad seniausias sluoksnis slavų. Vis slavų vėlyvesni ir vėlyvesni. Tai to Pokovas ir sako, kad jie reiškia vėlyvi. Vieną kartą su Toporovu, kada šnekėjom tais klausimais, kur slavai atsirado, tai jis sako pavydimų v niebė. Man atrodo, dar neparašys esi toj knygoje. Yra parašyta. Aš pirmą kartą. Mano dukra Laima antrą kartą. Jos dukra Milda trečią kartą. Jos sūnus Audris ketvirtą kartą. Kai buvot jūs dar ministras buvot švietimo, tai mane, kai mokiausi, kaip tik tada technikume, tai visi vadindavo ministro anūkų. Tai buvo visą laiką dėstytojai ten kėlė. Tai va čia yra mano anūkas Mindaugas ir jo Eglytė. Abudu yra filologijos mokslo daktarai. Palauk, nebėk, nu kur. O kas toliau, tuoj po karą buvo areštavę. Neteisingas buvo apkaltintas, kad mes sprogdinam ten minas. O iš tikrųjų tai aš nieks ten nebuvom. Nu ir buvo įpirti pas mus tą šeštadienį atėjęs ir pyragius. Tai ir jį žinoma kartu. O kaip čia saugumo tardytojas iš kažkur išaiškina, kad čia yra jų viršininko vyriausiojo artimas giminaitis, susirūpina. Ir man, pavyzdžiui, kaip tardė, nieko daugiau neklausė, tik tai kokie giminystės ryšys tarp jų yra. Tai aš pasakiau, kad ir visus paleido. Tai keliolika dienų atsėdėjom. Taip, kol čia viskas laikė, aiškinosi. Bet kadangi nieko neprikyba, nerado ir be to labiausiai lėmė tas, kad pyragė giminystė su. Jis buvo Guzevičiaus rodos pusbrolis, to saugumo generolo viršininko. Savi žmonės. Giminės yra savi žmonės. Artimieji. Artimiausi. Savi žmonės yra paprastai artimiausi bendradarbiai. Ir giminės, žinoma. Ir kurie svarbesni, aš net nelabai ir žinau pasakyti, nes ir su vienais
ir su kitais labai daug bendrauju. Mane nuo pat pirmų studentavimo kursų, nuo pat pradžios labiausiai žavėjo lietuvių kalbos istorija. O kalbos istorija lietuvių neįmanoma be apskritai baltistikos visos, netgi indoeuropeistikos. O viena iš pagrindinių kliūčių tirti kalbos istoriją tai buvo tai, kad mes, matot, neturim labai senų lietuviškų tekstų, siekia tik 16 amžių. Bet už tai turim nepaprastai senas tarmes. Tarmes, kuriuose yra ypatybių daug senesnių negu 16 amžius. Dėl to man labai rūpėjo, taip sakant, pasemti tą iš mūsų dialektologijos, iš mūsų tarmių tą medžiagą, kuri reikalinga kalbos istorijai. Bet tarmės neištirtos. Tai norom, nenorom teko laikinai persikvalifikuoti ir mestis į tarmių tyrinėjimą. Iš tarmių tyrinėjimo, kokią jūs padarėte išvadą? Turbūt viena iš pačių svarbiausių tai yra ta, kad lietuvių kalba susiformavo, kilo iš rytų baltų arealo, rytų baltų pietinės dalies. Čia susidurėm su tokiais dideliais sunkumais. Matot, naudojantis dialektologinę medžiagą, susidurėm su labai dideliu chronologizavimo sunkumu. Nėra priemonių nustatyti, kada kokie pakitimai įvyko. Kada? Mes konstatuojam, kad jie įvyko ir jeigu yra paraleliniai du pakitimai, tai galim nustatyti, kuris anksčiau, kuris vėliau. Bet kuriam šimtmetį, dėja, čia jau labai sunku. Ir norint padaryti šitą, reikia naudotis kitų mokslų duomenimis, jau nebe lingvistikos, daugiausiai archeologijos. Dėl to aš labai pradėjau domėtis ir archeologiją. Žinoma, ne kaip archeologas, bet pasinaudoti jų datavimą instrumentu, taip sakant. Ir paaiškė, kad tokia materialinė kultūra, iškasenų žinoma, archeologinė materialinė kultūra, kurią galima pavadinti lietuvišką, kad ji atsirado jau pačioj mūsų, po Kristaus pirmųjų šimtmečių pradžioj. Net nuo antro maždaug šimtmečio jau aiškiai užčiuopiam tokią kultūrą. Vadinasi, jeigu yra materialinė lietuvių kultūra, tai turėjo būti ir kalba jau. Kitaip, nes lietuviai niekuomet, ne taip kaip anglai arba prancūzai, kurie yra ne vieną kartą pakeitę kalbą. Lietuvių niekuomet to nebuvo, dėl to mūsų kalba ir yra tokia ypatinga, archaiška. Ir naudojantis archeologijos duomenim, nustatom, kad turėjo būdingosios
lietuvių kalbos ypatybės atsiras mūsų eros, pačioj pradžioj jau turėjo būti susiformavusias. Vasarą, maždaug nuo balandžio pabaigos, gegužės pradžios, žiūrint koks oras, mes čia iki rugsėjo pradžios gyvenam. Šitame namelyje aš nemažą knygų esu, net 14 parašęs. Per pastarosius keletą metų aš labai nukrypau į tikrinių vardų istorijos tyrimą. Reiškia, gyvenviečių pavadinimų, paskui asmenvardžių, nuo pačių seniausių lietuviškų asmenvardžių, dar iš tų laikų, kada dar pavardžių nebuvo, tų pavardžių atsiradimas, ir reiškia, iki pat šių dienų. Man ypač rūpi mūsų vardynas tose kraštuose, tose žemėse mūsų kaimininių šalių, kur kažkada buvo vartojamas baltų kalbas. Kur yra, pirmiausia, baltiška hidronimija, kurią Toporovas daugiausiai yra tyręs. Tai va čia aš su juo bendraudamas, taip ir galbūt ir jo įtako iš dalies, ir nukrypau į šitą. Bet man kilo mintis, jeigu tie baltai, kurie išnyko, paliko savo labai ryškius pėdsakus vietovardžiuose, ypač vandenvardžiuose, hidronimuose, tai man rūpėjo, taip sakant, patikrinti, ar tų pėdsakų nėra ir kokie jie žmonių dabartinėse pavardėse, ten gyvenančių žmonių. Varduose, pavardėse, taip sakant, žmonių pavadinimuose. Ne vietų, bet žmonių. Ir, žinot, aš be galo įdomių dalykų esu atradęs. Ypač mane domino šiaurės rytų Lenkijos dalis. Čia maždaug iki Varšuvos ir dar anapus Varšuvos, reiškia, visas šitas palei Lietuvą pakraštys. Matot, čia vietovardžių tyrimas, jau seniai kalbininkų atliekamas ir paskui lenkų dialektologų atliekamas lenkų tarmių tyrimas, parodė, kad čia dar neseniai buvo baltų kalbos vartojamas. Tarp jų ir lietuvių kalba. Ir kad tų pėdsakų kalboj ir vietovardžiuose yra labai daug ir labai ryškus. Tai man parūpa tada pavardės. Aš tik noriu pasakyti, kad Tacito tekstuose galima surasti kalbos, kad yra kalbos skirtumų. Tai tik tai šitą prasme aš noriu pasakyti, kad jisai tą kažkokį tai lyginimą daro. Tai jūs suprantat, ką aš norėjau pasakyti? Puikiausiai, nes aš taip ir galvoju visiškai. Šitas, man atrodo, toks sunkiausias. Čia yra mūsų visiškai suprantamas man dalykas. Man reikia atsargiau šnekėti apie aiškius jau žymiai vėlesnių laikų. Tie metalų kultūros ir laidosenos dalykai, kurie apčiuopiami nuo Tacito aiškių laikų, jie atsispindi ir tose tolimuose kultūrose, kurie jau kalbinį daiktą įgijo jau kitokį. Aš tiesiog tą puikiai suvokiu, tik tai reikia kalbėti kaip apie
paveldo dalykus, kaip kultūros aišių dalykus, bet ne tiesiogiai aišius, nes jie tikrai ten Visiškai nebeišiai. sutinku. Čia sutinku visiškai. Matot, kiek Tacito laikais tos kalbos skyrėsi, mes nežinom. Kada pradedi lyginti senosios Lenkijos, vadinamosios Malopolska, Krokovos ten sritis, tikroji senoji Lenkija. Pavardės pradėtum lyginti su tomis, kurios yra prie Lenkijos vėliau prijungtų kraštų. Ta Velkopolska. Juk ir Varšuvos apylinkės ir kitos yra jau vėlyvesnės. Ten daugiausia buvo baltakalbiai žmonės, kurie buvo sulenkinti. Tai jų pavardėse, žinoma, dar yra išlikęs tas baltiškas elementas ir labai stiprus. Atskirti vienus nuo kitų galima atlikus tų pavardžių analizę lingvistinę. Aš nenoriu čia dabar daug pasakot, gilintis, bet tik konstatuoju, kad tai padaryti įmanoma. Nes matot, iš seno tikroji Lenkija asmenvardžiai savo struktūrą ir kilmę visiškai skiriasi nuo baltų kraštuose buvusių asmenvardžių. O rytinė Lenkijos daly, ypač tų žemių į šiaurės rytus nuo Varšuvos, čia arčiau Lietuvos, kurios seniau priklausė Lietuvos didžiai kunigaikštijai ir buvo vėliau tik pateko į Lenkijos valstybę. Tai čia struktūra yra sena baltiška. O skirtumas yra labai didelis ir lengvai visiškai lengva atskirti. Taip, kad aš ir šitą kliūtį nesunkiai nugalėjau. Ir tai pasirodė mano knygelė pavadinta, skirta vadinasi Suvalkų Augustavo kraštui. Kadangi šitam krašte nemažoj daly dar ir dabar yra iš seną lietuviškai kalbančių, tai mano bet kokią rekonstrukciją galima praktiškai patikrinti, nes yra ir išlikusių. Šitai knygelė padarė nemažą įspūdį Punsko lietuviams, nes jų kraštas įeina į šitą teritoriją. Jie ten rado savo pavardės. O tos jų pavardės rašomas lenkiškai, visiškai sulenkintos. Tai jie skaitė su didžiausiu įdomumu ir jie man iškėlė mintį, kad reikia dar toliau ten į Balstogės pusę, sakysim, Balstogės, tada dar buvo vaivadija, dabar jos nebėra. Balstogės vaivadijos pavardės patyrinėti. Ir jie man parūpina Punsko lietuvį telefono knygą Balstogės. Nu ir tuo pačiu aš įsitraukiu į Balstogės pavardžių tyrinėjimą. Balstogės pavardžių tyrinėjimas buvo daug sudėtingesnis. Dėl to, kad, matot, didelė dalis šito krašto ir dabar šeimose ne lenkiškai kalba, o gudiškai, baltarusiškai. Yra ir ukrainiečių kalba kalbančių, ir net rusų kalba, bet daugiausiai žinoma baltarusiškai, gudiškai. Vadinasi, čia vyka mūsų pavardžių ne tik lenkėjimas, bet ir gudėjimas. Ir nesunkiai buvo galima atlikus analizę nustatyti, kad šitas gudėjimas yra senesnis. Paskui sugudėjusios lenkėja, va tokia, o ne atvirkščiai.
Šitą aš labai lengvai nustačiau. Na ir parašiau antrą knygelę, vat, skirtą šitam kraštui. Tada mane pradėjo kalbinti mūsų čia senieji Vilnius lietuviai, Vilniaus krašto, kad aš va tokiu būdu iš telefono knygos pasinaudodamas ištirčiau Vilniaus krašto sunkumai kiti, visiškai kiti. Pirmiausia, kad čia vyko ne tik lenkinimas lietuviškų asmenvardžių, bet ir paskui vyko ir sulenkinto vėl lietuvinimas. O kai kur tie sulietuvintos dar kartą lenkintos. Ir tai net keli. Čia be galo sudėtingi procesai vyko. Juos išaiškinti įmanoma, bet tam reikia sudaryti specialias kartotekas. O tas kartotekas sudaryti reikia, žinot, milžiniško techninio darbo. Man buvo pažadėję daug kas ateiti į talką, bet kaip reikia, tai prapuolė. Ir šitas darbas būtų žlugęs, jeigu ne mano Regina. Jis, žinot, metė visus savo darbus, sėda ir pradėjo. Atlikau aš tokią lingvistinę jų analizę ir paaiškėjo be galo įdomus dalykai. Paaiškėjo, kad šitose pavardėse, kurios šiandien labai lenkiškai skamba, glūdi, kad jos yra padarytas iš labai senų lietuviškų asmenvardžių. Tokių senų, kokių kitur Lietuvoje nėra. Vis dėlto čia yra buvusias valstybės centras. Čiagi užgimė lietuvių faktiškai ir tauta, ir Lietuvos valstybė. Ir tose pavardėse, asmenvardžiuose labai senuose, atsispindi, pasakyčiau, senosios Lietuvos didybė. Visokių pareigūnų lietuviški pavadinimai, kurie šiaip dokumentuose yra išversti į kitas kalbas, daugiausia į lenkų ir tą slavišką kanceliarinę kalbą, o pavardėse užsiliko lietuviški. Lietuviškos šaknys, tik žinoma, labai sudarkytas. Čia jau kitas klausimas. Matot, turbūt kiekvienam lietuviui šiandien mūsų istorija senoji, kitaip sakant, senosios Lietuvos valstybės, tos milžiniškos imperijos buvusios, ta imperija mums šiandien atrodo lyg kokia svetima, ane? Ji labai nesiderina su maža dabartinė lietuvių tauta. Juk maža tauta negalėjo tokios imperijos sukurti. Ir dėl to mums atrodo svetima. Va šitas klausimas man visą laiką nedavė ramybės. Ir mano jau minėtus darbus dirbant, aš vis nuolat su juo susidurdavau. Ir stengiausi ištirti, kas čia yra. Ištirti naudojantis rašytiniais šaltiniais neįmanoma. Neįmanoma visiškai. Bet matot, be rašytinių šaltinių yra dar kelios disciplinos mokslinės, kurios labai daug duomenų šito klausimu mums pateikia.
Tai yra istorinė kalbotyra, archeologija, etnologija, antropologija, nu ir dar ten kai kas, netap svarbu. Žiūrint per šitų disciplinų akinius, taip sakant, paaiškėja, kas buvo tie, kurie mūsų valstybę sukūrė, ir paaiškėja, kad jie buvo lietuviai ir lietuvių tauta tada buvo visiškai nepanašiai dabartinė. Ji buvo labai skaitlinga. Lietuvių pasaulyje buvo labai daug. Jie kalbos požiūriu buvo dvejopi. Lietuviakalbė ir slavakalbė. Bet visi save laikė lietuviais. Lietuvis. Vadinasi ir slavakalbį lietuvį ir lietuviakalbį lietuvį. Ir tada jau sudaro visą, taip sakant, diduomenę, kuri sukūrė šitą valstybę. Visi riteriai ir taip toliau, taip sakant, čia jau labai galinga jėga. Ir dėl to valstybė tokia ir galėja, taip sakant, atsirasti. Nu, matot, čia visur yra ta knyga. Gražu. Visur ta knyga. Čia tie visi reikalingi, kad nenupūstų. Dabartinės kalbos tai yra ilgo kalbėjimo žmonijos, taip sakant, rezultatas. Toks nepertraukiamas kontinuumas, tąsa, ilgo kalbėjimo. Ir jeigu mes kalbam, sakysim, lietuvių kalbos istoriją, sakom, tai mes ją turim pradėti nuo tokio momento, kada susiformavo tam ilgam nepertraukiamam kalbėjimui, tam tikroj vietoj, tam tikroj teritorijai, susiformavo tokia kalbinė sistema, kuri turėjo jau būdinguosius lietuvių kalbai bruožus. Taip sakant, užuomazgas lietuvių kalbos. Tai mes tokias užuomazgas pasiekėm, teritorija tai yra Lietuva dabartinė ir į rytus ten mums sunku nustatyti, kiek jie tie. Ir tai maždaug nuo 2-3 šimtmečio, bent jau apie 5 tai jau labai ryškiai, šimtmetį po Kristaus. Dabar anksčiau tas kalbėjimas, ar kaip jį pavadinsim, jis labai skiriasi nuo dabartinė mūsų, žinoma, o dar toliau dar labiau skiriasi. Ir jeigu mes dabar galim nustatyti, sakysim, baltų ypatybės, maždaug nuo kokio 2 tūkstantmečio prieš Kristų apytikriai jau galima manyti, kad buvo susiformavę tokias baltų, iš kurio paskui atsiradavo ir lietuvių. Jeigu dabar indoeuropiečių, kokius, daugiausia 4 tūkstančius prieš Kristų, indoeuropiečių, tai jeigu dabar kalbėti apie 15 tūkstančių, kaip sakot, iš ten genetika nustato, tai kaip žmonės tuo metu šnekėję, mes nieko nežinom, visiškai, nes neturim duomenų jokių, taip sakant, negalim nustatyti, bet aišku, kaip diena, kad šnekėti, vartoti lietuvių ten negalima. Net ir baltų negalima, net indoeuropiečių negalima. Nes buvo kažkokia kitokia, taip sakant, apie kuriuos nieko pasakyti negalim. Tai čia tie termino, kad ten lietuviškai, tas terminas taip vartojamas yra labai klaidina bendrą perspektyvą. Nei lietuvių, nei rusų, nei anglų, tada nei kvapą negalėjo būti, žinoma. Nei tų kalbų ypatybių, nei tautų. O kas ten buvo?
kokie buvo etnosai ir kokias kalbas, nu neturim tikrai jokių duomenų. Jokių duomenų. Ir čia tik fantazija gali reikštis. Parašymą pavargo ranka. O kaip gali laikytis senis, kuriam greit bus 90? Turi krūvą gerbėjų, ateina, autografų prašo, komplimentų sako. Nu, čia daug kelias. Tikiu, kad jūs visi sėkmingai, tie, kurie mokotės, baigsite mokyklą ir tapsite geri Lietuvos piliečiai. Sėkmės jums! O kas jau taip plaukučius gražiai sudėjo? Na. Pasakyk, ačiū, mama. Lietuvos pirmoko pasą bei mokinio pažymėjimą gauna Aleksandras Karpinas. Iš tikrųjų, aš tą mokyklą ir įforminau. Tik vardą ne aš sugalvoju. Visą tą biurokratinį darbą atlikau, būdamas švietimo ir mokslo ministru.